Prezidentas Valdas Adamkus Seime perskaitė paskutinį savo metinį pranešimą. Baigiantis kadenciją šalies vadovas ragino neatsisakyti idealizmo užsienio politikoje. Kaip vieną pagrindinių valstybės problemų nurodė pernelyg glaudžius politikų ir verslininkų ryšius. Įvardijo, kokias mato ekonominės krizės priežastis. Paskutinį kartą prezidentas Valdas Adamkus atvyksta į Seimą skaityti savo metinio pranešimo. Baigiantis antrąją kadenciją šalies vadovas sako, kad per 10 metų darbo didžiausių praradimų laiko tai, kad nepavyko sutelkti Lietuvos visuomenės, kuriant brandžią atsakingą valstybę. Prezidento manymų prie sunkios ekonominės krizės prisidėjo užsitęsęs sąstingis, neatliktos aukštojo mokslo, sveikatos ir teismų sistemos reformos. Prieš kurį laiką pamatė, kad sunkiai suformuota valdančioji mažumos koalicija ir jos vyriausybė daugiau pastangų skiria ne reformoms, bet išlikimus valdžioje, visi pristigome drąsos imtis ryžtingų veiksmų. Jei būtume anksčiau suformavę stiprią valdančiąją daugumą, nebūtų reikėję taip skubotai per kelias paras mokesčių reformą ir iš naujo formuoti biudžetą. Klaidas vėl taisome paskubomis ir jau su nuostoliais. Socialdemokratų garbės pirmininkas Algirdas Brazauskas sutinka su Valdo Adamkaus kritika Gedimino Kirkilo mažumos vyriausybei. Kritika yra labai teisinga, todėl kad socialdemokratų vyriausybė paskutinių 2 metų laikotarpį, ypatingai 8 metais, tikrai padarė klaidų formuojant biudžetą, formuojant socialinio draudimo biudžetą, formuojant iš viso valstybės iždo reikalus, manau, ir būtų žymiai lengviau galbūt sutikti šitą visą krizę dabar. Biudžetas nėra šiuo atveju nei taupomoji kasa, ką galima taupyti arba neišleisti, yra įstatymas, jis yra priimamas ir jį priėmė visas Seimas. Prezidento kritikos dabartiniai vyriausybė nepasigėdot iš prezidento? Šiek tiek pasigėdau. Aš manau, kad apie šitą vyriausybę galima kalbėti aštriau. Todėl, kad šitą vyriausybę daug padarė klaidų, mano akim žiūrint. Ir aš taip nedaryčiau niekuomet. Ir skubėjimas visuomet atneša blogą rezultatą. Bet prezidentas taip pat sakė, kad bandymas neigti krizę, bandymas nepasirengti krizėje arba pastangos nepasirengti krizėje kaip tik ir privertė mus ir skubėti. Anot prezidento Valdo Adamkaus didelį pavojų kelia pernelyg glaudūs politikos ir verslo ryšiai. Jis kartojo, kad mūsų politinėje santvarkoje pastebimi nomenklatūrinio oligarchinio valdymo bruožai. Baigiantis darbą šalies vadovas ragino neatsisakyti idealizmo užsienio politikoje. Jis kalbėjo, kad stojusi Gruzijos pusėn mūsų valstybė išlaikė moralumo egzaminą ir sugebėjo pakeisti ES toną dėrybose su Rusija. Prezidentas stebisi, kad tokia pozicija Lietuvoje sukėlė diskusijų. Gal geriau Lietuvai neišsišokti, patylėti, ar tiesiog pasirinkti patogesnį kelią, žadinti geriau patenkinti materialius siekius. Diskusijos dėl užsienio politikos be abejo reikalingos. Tačiau svarbu, kad jos esminio kurso nekoreguotume pagal kylančias ar krentančias dujų ir naftos kainas. Po paskutinės metinės kalbos Valdas Adamkus žurnalistams sakė, jaučiasi, kad įvykdė visus konstitucijos prezidentui keliamus reikalavimus ir pabrėžė, kad nežada atsipalaiduoti, o yra apsisprendęs garsiai įsakyti pastebėtas klaidas ir laimėjimus. Išeidamas iš Seimo šalies vadovas pareiškė, kad Lietuvai turėti 141 parlamentarą per daug.